Il problema degli abusi non si risolvono le soluzioni della Chiesa di un giorno all'altro. Išnaudojimų problemos bažnyčiai neišspręs per vieną dieną. Pradėjome procesą, kaip tik vakar buvo paskelbtas dar vienas dokumentas, ir procesas vyksta, einame pirmyn. Tai, ko prieš 20 metų dar gerai nesupratome, šiandien, rausdami iš gėdos, jau suprantame. Tai palaiminta gėda, nes gėdos jausmas yra Dievo malonė. Kalbėjo popiežius Pranciškus penktadienį susitikęs su vienuolijų vyresniųjų sąjungos narėmis, 850 seserų vienuolių iš 80 pasaulio šalių. Popiežius sakė, kad jam ir Romos kurijai gerai žinoma ir vienuolių seksualinio išnaudojimo problema, taip pat piktnaudžiavimas sąžinė ir valdžia seserų vienuolių atžvilgiu. Su pastarosiomis, pasak popiežiaus, susijusi ir kita problema. Vienuolė neturi būti kunigo tarnaitė. Pašaukimas tarnauti nereiškia būti tarnaitė. Kalbėdamas vienuolėms, popiežius palietė ir moterų diakonato klausimą. Buvo sudaryta komisija, tačiau šiuo klausimu kol kas dar neturime vieningos nuomonės, dar reikia padirbėti. Kalbant apie seserų vienuolių ir bendrai moterų vaidmenį bažnyčioje, turime atsiminti bažnyčios moteriškąją prigimtį. Biblijoje, Apokalipsėje bažnyčia yra moteris, Kristaus sužadėtinė. Reikia šią teologiją plėtoti, sakė Pranciškus.